Labas vakaras, sveikinamės su jumis iš vakarų pakrantės Klaipėdos BCFL KL. Užtvara. Užmetamas kamuolys, jis įrašys rezultatyvų perdavimą Kristupas Žemaitis. Rasiai iki galo sužaidžiama Tasiogėla. Navičius meta pats, trys taškai. O, čia žaidimas 2 prieš 2, Griciūnas iš viršaus, Jogėla įsirašys rezultatyvų pataikymų. Nenustabu, kad labai daug atkovotų kamuolių. Čia Nojus Mineikis, trys taškai ir pražanga. Mes netrukus atliks trigubą keitimą. Užmestas kamuolys Jogėlai, Nojus Mineikis pamatė komandos draugą. Nebuvo pats gražiausias. Dar ir teisminiai procesai vyksta. Metrikis išvestas metimui, trys taškai. Pabandė pasinaudoti savo pranašumų Norbertas. Taškų nėra. Kitoje pusėje Kristupas Žemaitis. 2 taškai ir pražanga. Tokie momentai. Janavičius. Žygimantas metai iš toli. Antrasis įžaidėjo tritaškis, kuris pasiekis. Gigas, Lavinskas, Evaldas Šaulys ir Simas Galdikas. Džiugas Lavinskui. Jo prasiveržimas iki galo. 2 plus 1. Krepšio nebuvo, Stankevičius taip pat užspaustas, Mineikis paskutinę sekundę, 3 taškai. Antrasis, du varžovai prie jo. Griciūnas, 2 taškai ir pražanga. Koks benadėjimas. Sidarevičius po kontakto, 2 plus 1. Dėlis pakilęs nuo suolo, net 38 taškus surinko atsarginiai. 2 taškai ir pražanga. Matas, visi varžovai yra aukštesni. Lysteli Paulius, bet kažkokį būtų pelno jis taškus. Pats Jogėla meto kamuolį krepšį, 3 taškai. 15-asis Jogėlos taškas, plus 12 minučių. Metrikis iš toli per Modesto Paulausko rankas, 3 taškai. Jos komanda, tai aišku, yra rimtas argumentas, kodėl pergalės nėra verta. Dzūkijos komanda 81-64, Klaipėdos Neptūnas apgina namų tvirtovę. Antroji Tomo Gaidamavičiaus auklėtinių pergalė iš eilės. Prieš tai galėtų.